Galima daug kažkaip variantų dėliot, kas ta žuklėje yra, bet aš tai žiūriu iš tos perspektyvos, kas jinai man tapo. Tai antras sezonas pasibaigė ir iš didelio kažkokio baubo tokio, tai kažkoks mistikos, tai man tapo, kaip meška ten vienam iš video sakė, tai yra geriausias dalykas, kurį dariau apsirengęs, kaip tenais. Tai va, tai atsirado kalnas visokiausių tokių kažkokių emocijų iš gyvenimų, kurie gal buvo ir užmiršti, ta prasme, kaip man pačiam, ne? Ir labai daug filosofijos atsirado, ypač žvejojant. Tai man ta lašišų žvejyba yra toksai, aš per prizmę visų tų dalykų, kurios praeini, stengdamasis pagauti žuvį, matau visus kitus gyvenimo aspektus. Ten. Darbą, santykius, kažkokius kitus hobius, ten, tikslus, kurių žmogus siekia ir taip toliau ir panašiai. Tai, ir aš žiūriu į tai kaip į savotišką tokią mokyklą ir kantrybės kalvę, ne, ir saviugdos kalvę tokią, kad tu save pirmiausia turi, ne žuvis pas tave turi atsirast ant kabliuko, o tavyje turi atsirast supratimas, labai daug tikslumo, labai daug valios ir tam tikrų dalykų, kurių šiaip kartais būna, nu, mes gyvenam didžiąją laiko dalį komforte. Čia šiek tiek išeini iš tos komforto zonos ir tas ir pamiegi trumpiau ir atsikeli anksčiau ir pavalgai gal beleką ir taip toliau ir kartais galėtum ai patingėt, bet supranti, kad ne, reikia keltis, eit, dirbt, stebėt kitus, mokintis, dėti 2+2+2, žymėti skryželius, ane, ir taip toliau. Aš šiandien pagausiu didelę. Šiandieną įkirsiu didelę. Jis šiandien pagaus, jis šiandien įkirs, jis šiandien išims didelę. Pažiūrėk, eina. Čia ta, kur sakė, ne kur? Ne ta. Ir iš toliau? Iš ano kampo tolimo. 0,26. Nu jau vieną ėmėm 0,26. Norėjau užskandinti giliau čia nais. Aš jį gilų yra. Norėjau ant tos morkos? Ant oranžinės rūpkės. Didelė oranžinė trūkė. Ruduo šiemet tikrai lepina. Oras nuostabus, vandens lygis puikus, žuvies pakankamai. Tikrai yra buvę geresnių sezonų, bet yra buvę ir daug blogesnių. Taigi, sakyčiau, toksai žuvies, kalbant apie žuvį, tai yra vidutinis, o apie oro sąlygas ir vandens, kokybė vandens sąlygas, tai yra tobulas sezonas. Ir savaime suprantama, mes jo pasimėgavom. Aš iš toliu maniau, kad čia Misevičius įkabino, girdėjai, kaip reikia Artūrą, ateinu. Jau norėjai paimt. Jo. Lašišų žvejyba man asmeniškai tai yra toksai didelis, sunkiai pasiekiamas tikslas, tokia misija, kuriai tu pasiryži ir turi tikrai nukeliauti ilgą kelią, kad jo pasiekti. Aš asmeniškai tai save skaitau užsispyrusiu ir man tokie iššūkiai patinka. Čia tikrai yra rimtas iššūkis ir nepamesti kelio dėl ta kelio, dėl nesėkmių nestresuoti per daug, o tiesiog turėti rimtą didelį tikslą ir jo siekti. Tai vat man yra lašišų žvejyba, tai yra tiesiog ilga partija. Kiekviena žvejyba be žuvies tai yra ne nesėkmė, tai yra puikiai praleistas laikas ir tam tikros išmoktos pamokos. Kas man labiausia patinka šitoje žvejyboje, tai viskas. Žmonės, kurie tai renkasi, tai dažniausiai yra bendraminčiai, kurie pasiryžia irgi panašiam tikslui, kurie yra pakankamai užsispyrę, kuriem procesas yra pakankamai svarbus, kartais dar svarbiau už rezultatą. Ne tai, kad pagaut tą žuvį. O kaip tu ją pagauni, kokį tu eini kelią iki to tikslo. O čia yra visas žavesys. Ir kiek tu turi skirt laiko. Kaip šiemet, pavyzdžiui, mes su Robertu 10 dienų skyrėme tokia jau kietai žvejybai. Dviese gyvenam palapiniai, keliamės
penktą, šeštą ryto dar su tamsa, kad taupyti šviesų paros laiką, papusryčiaujam, du termosai, vienas arbatos, kitas kavos ir prašvitus tu jau prie upės. Kartais net nepietaudavom, nes taupėm laiką, nes tiesiog žvejojame. Jis šiandien pagaus! Didelė! Seni, opa! Ir tik tai temstant grįžti į stovyklą, pailsėti ir pasiruošti kitai dienai. Tai aš lašišų žvejybą suprantu būtent va taip, užsispyrimas, darbas ir pasimėgavimas to darbu, tai džiaugsmas, kurį jisai kelia. Visa kita rezultatas ateina kartu su tuom ir įspūdingiausia šio sezono mano diena, tai buvo mes 5 dienas, neturėjome jokio kontakto, jokios žuvies, dirbom nuo ryto iki vakaro ir kaip pirmas, tai paskutinis dienos metimas su šypsena ir tikėjimu ir berods 5 dienos buvo tuščios, tai 6 dieną aš pagavau 5 žuvis ir dar vieną didžiulę turėjau jau pasikabinęs, prisitraukiau ir jinai atsikabino. Ir po tokių dienų tu supranti ir tu jas vertini dar labiau ir tas jausmas, kuo sunkiau pasiektas tas tikslas, tuo jisai yra toks brangesnis, vertesnis ir jis tau įpučia dar energijos dar keliam metam į priekį ir tu toliau tą energiją dalini kitiems ir kreipi į naujus tikslus. Tai man lašišų žvejyba yra būtent tai. Lašišų žvejyba tai su pirma yra aktyvus poilsis. Nes, nu, pasyviu tikrai nepavadinsi, kai visą dieną stovi su 5 metrų meškerį ir mujuoji. Vakare tikrai reikia pailsėti prie laužo, bet užtat pailsi psichologiškai, perkeli kažkur tai mintis nuo darbinių rūpešių į gamtą. Neveltui pasiemam kas savaitę, kas 2 savaitės atostogų ir tikrai grįžtam po to į darbus jau pasikrovę teigiamų emocijų ir geros nuotaikos. Lašišų žvejyba man daugiausiai siejasi su pačiu procesu, nes tą žuvį pagauti nėra lengva iš tikrųjų, reikia įdėti žiauriai daug darbo. Daug reikia stebėti upę, stebėti, kas aplinkui darosi, stebėti kitus žvejus. Šiemet žvejojau ilgai, tikrai ilgai. Įmėjau mėnesį atostogų. Važiavom iš pradžių su Ernestu dviese. Kempinom, keldomės 6 ryto, podelis kavos, kažkoks sumuštinis į upę. Grįždavom jau visiškai sutemus atgal į kempą. Kas buvo? Užkybo. Užkybo. Atėrė mano kiemą šventėm. Atsidarėm, viskas čiki. Tavo stebuklinga musė. Šapalinė. Šapalinė. Tik šį kartą buvo ne šapalas. Kaip nepasisekė. Buvo, iš tikrųjų, neblogai, neblogų žuvų buvo. Su viena didelė žuvim gerai pasimokiau šiemet. Pakirtęs didelę žuvį, jinai dėjo žvakę. Ir už kokių 3 sekundžių buvo kokių 30 metrų aukščiau manęs. Pradėjo žvakiuoti ir nutrūko bekingas ir valo jungimas. Buvo uždėjęs nano lūpą, ko nepatarčiau niekam daugiau to daryti. Išsinėrė tą kilpūtė ir nuėjo su visų valų žuvis, bet valą po to radom, žuvies jau nebe. I don't wanna be your sweet lemonade. I don't wanna quench your thirst when you got the creep. I'm not a poster, it's on your wall. I'm a human after all. Tired of being emotional.
žinai, čia galima sulyginti su sportininko kasdienybė, nes turi anksti atsikelti ir visą dieną dirbti. Turi vis dėlto tam tikrą discipliną laikyti ir tam tikrą tikslą turėti ir susidaryti planą dienos. O tai yra išskirtiniai dalykai, nes ne visi žmonės sugeba planuoti. Ir būtent lašišų žvejyba man padeda save mobilizuoti ir aš vat tokiu būdu pasiekiu tam tikrų rezultatų šito žvejyboje. Tai man pirmiausia tai yra toksai saviugda mokslas. Žuvis nečiupinėjau dar, nors jinai truputį čiupinėjo mano muselę ir davė supras, kad tai ten tikrai yra, bet jinai nėra būtinybė šitam reikale ir tą reikia tikrai suprast, kad... Nors tai suprantam iš tikrųjų savaime, tai ateina savaime, kai pabūni čia, atvarai kempą, susipažįsti su Hebra, bendrauji, bičiuliauji ir supranti, kad žmonės čia tikrai yra ne dėl žuvies. Taip, žuvis yra ultimate tikslas, ne, tas dėl ko visi ten nori šneka, tai apie ką visi ten ir pasvaiksta, ir pasvajoja, ir pasiginčia, ir pasipyksta, ir padiskutuoja, ir visko būna. Bet daug, daug, daug tokių dedamųjų ir visos man jos yra tokios malonios, kad šita žvejyba man, vat antras sezonas, ir tai man tapo, žinau, kad aš tą darysiu turbūt iki gyvenimo galo. Nes tai yra tikrai tai, kas žiauriai, žiauriai veža ir nežinau, kokia, gal kažką atrasiu gyvenime vėliau, kažkaip pamaimė tą mane, pasikeis kažkokį norą, bet kol kas tai man yra visiškas totalus užkratas ir nežinau, kaip reikės nuo jo pasveikti. A, tėvai, pirma žvejyba. Svarbiausia toj vietoj, aš prieš tai su didesne žvejau ir vis kažkas tempė, galvau šapalas, nes labai ir tik ranta. Dabar su mažytė dajau. Pravedimą darau, titink, ir eina toliau, titink, galvoju tikrai, eina paskui šapalas ir neapžiuoja, ir užsėdo. Kas buvo? Koks būzas? Papasako, kaip užsimetėt, kaip žuvį pagavo. Tai kakinius užsidėtum, kad papasako. Nu. Tai atėjau, mečiau, užmendinau gerai, bet labai gerai. Ir kadangi aš geras metikas, pas mane šniūras. Ne šniūras, kaip tas dalykas vadinasi? Raningas! Wrestling! Raningas, nuo piršto susipainėjo, toks būzas buvo ir jaučiu kibimas. Ir tuo metu būzas į žiedelį. Tai va. Tai pagrindinis klausimas. Tai stovėjau, laukiau ir painėjau ir švilpiau. Kebra sako, girdžiu erelį švilpę. Mergaitiškas. Pempė. Geras. Bet fainas. Bet čia dar yra žuvies, galit pagaudyti. Tai vis dėl to... Du karosai ir žiobris. Ne, pagrindinis klausimas. Pravotkė ar metimas? Ne, metimas nesvarbu. Svarbu pravotkė. Tai ir norėjom sužinoti. Gerai, reikia kitą pagauti.